Labas, esu Eimantas Venskus, kas mane sekate, matote, žiūrite, skaitote mano straipsnius, ačiū jums. Kas mato pirmą kartą, galite nueiti į Facebook'o gyvenimo ratas puslapį ir pasidomėti apie mane daugiau, pasižiūrėti, kuo aš dalinuosi ir kokią informaciją galite pasimti iš manęs, kokią pagalbą, kokią vertę gauti. Esu sveikatos mitybos specialistas, dirbu su žmonėmis nuo visiškai, sakykime, lengvų iki pačių sudėtingiausių lygų, arba kabutėse vadinkim nepagydomų lygų, kurias dirbame, pašaliname, atstatome sveikatas, numetame svorį, gauname judėjimo laisvę, pamirštame skausmus ir taip toliau. Lygiai taip pat dirbame su sąmoningumu, reiškia proto laisvę, minčių laisvę, kada neįtakoja blogas emocijos ir visa kita. Karts nuo karto dalinuosi tam tikrais atsakymais video formatu, nes anksčiau visada rašydavau tik tai straipsnius, kurie be galo imlus laike ir pavargau tai daryti, tai nusprendžiu pradėti daryti video, manau, kad ir jums tai bus fainiau, aktualiau ir maloniau klausyti, matyti mane, negu skaityti vien tik kažkokį straipsnį, kuriuose negalėsi perteikti nei emocijos, nei kažkokio dalyko.